Labas vakaras, gerbėmėjai, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Sveikiname jūs su naujuoju jubiliejiniu 30-uoju sezonu. Vaizdas iš Panevėžio, Panevėžio miesto. Kano. Gabrielius Maldūnas ir čia pirmieji 7bet kabelio taškai. Pataikė iš 3 taškų zonos, visiškai sustabdė jo progresą ir bando gaivinti karjerą dabar 7bet kabelio komandoje. Pavičiaus bandymas gintis prieš Vaitkų, Ignas čia renka savo 2 taškus. Šį sezoną bus vienas lietkabelio lyderių. Savo jėgą įrodėjęs jau ir Europos čempionate, ir kontrolinėse rungtynėse. Tai toks tritaškis Dastinas. Finalo buvo sugebėjus patekti. Klaida. Lys Karlauskas, Giričiūnas kištelio kamulį, perimtas kamulys. Pražanga, 2 su pražanga ir kai tvirtesnis yra Ignas Vaitkus ir žaibiškas lietkabelio atsakymas, Porausko dėjimas iš gerai krepšį. Sukeitimo taktika gynyboje taiko Žvaliečiai. Kokia plyta paleidosi, bet ne šį kartą. Eranas pasižymė 2 taškais. Prasiveršti pro Lipkevičių. Reikia sprendimo. Jūsų Kormanavičius, 3 taškai. 82. Šaulys susikūrė neblogą progą, nepataikė. Puikus, Beno perdavimas 2+1. Aranas atakuoja pats. Ir prašau, 3 taškai. Žaidimo stiliumi. Klaida paprastoje situacijoje. Kuksikas demonstruoja driblingo sugebėjimus ir iš eilutės Ignas Vaitkus. Greitajame pulė. Bet kabelis vis dar nepataikė iš toli, jau sužaista 2 su puse kėlinio. Oi, atsiprašau. Evaldas Šaulys, atsiprašau. Nesiskiria su kamuoliu Ignas. Apibėgo visus varžovus ir 2 taškus. Pelno Ignas Vaitkus. Lipkevičius. Esto šūvis ir dar kartelį. 3 taškai. Ūgio pranašumas. Bet kamuolio liko Kulame. Koks perdėmės, fantastiška ataka. Zygmantavičius nubaudė. Vesta. Beno. Buvas perdavimas. Jau nebepilietė, gavo mesta kamulio, bet čia Šakičius. Laimė kovą dėl Šakičio kamulio, 3 taškai ir kuratas. Kiulėme, vėl laisvas, na, taip gintis negalima griebėsi. Taip ir BTV. Oi, pužmėsas kamulys Pasevičiui. Veiras tokį balioną metą ir viskas baigta. Galutinis rezultatas 86-74. 7bet lietkabelio naudai.